Tu negazuok tiek daug, kad girdi. No, bet jisai gerai. Parodyt, kaip reikia išvažiuoti mašiną. Nu, davai, parodyk. Į kur dabar? Davai, pastum biškį. Tai palauk, jis dar priekiu nevažiavo. Gintautas atsikas, kad čia visą tą, kai tu nebūtų. Gal nebūti, va, turiu įtarimą. Tai užpūstys, ane? Ne, va. Tiesiog autobusu neina. Oi, dobytė?